10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Migracijos skyrių bei banko filialus. Tačiau tiek migracijos skyrius, tiek banko filialai davė neigiamus atsakymus, teigdami, jog jūs nesikreipėte dėl panašių dokumentų, taip? Taip. Taip. O iš kur jūs taip žinot? Kaip sakote? O iš kur jūs taip žinot? Na tai mes, nes mes, ir kaip ir minėjau, sulaikė Mantąją Jarutį, paskui radom jūsų duomenis. Ai, pas tą Jarutį? Taip. Pas Jarutį radom jūsų vardų išduotą asmens tapatybę tvirtinančio dokumento kopiją, banko sutarčių duplikatai bei elektroninės prisijungimo duomenys, ponė Petrai. Nieko savo. Taip, šiuo metu mes aiškinamės, kaip pas Mantą Jarutį atsirado šitie dokumentai. Va kaip čia. O tai jūs kas čia? Darius Žukauskas? Taip, Darius Žukauskas. Supratau. Sakykite dabar, ponė Petrai, ar užblokavę jūsų einamąją banko sąskaitą sudarysime daug jums nepatogumų? Aš nežinau, man sūnus iš Norvegijos pinigus pervedinėja. Taip. Kad vaistų galėčiau nusipirkti. Uh-huh. Dabar dar čia ruošiausi mašiną pirkti, tai negerai būtų. Tai tokiu atveju, ponė Petrai, jeigu jūs disponuojate savo bankomato kortelę, taip? Taip. Mes jums galime pasiūlyti jūs iš elektroninės prieigas. Tai bus 10 darbo dienų, po kol teisminio tyrimo tyrėjai nustatys, iš kokio regiono jungiasi prie jūsų elektroninės erdvės ir iš kokio miesto. Ir taipogi iš karto operatyvi grupė vyks ir sulaikys piliečius, ir kurie jungiasi prie jūsų elektroninės erdvės. Bet bankomato kortelį jūs galėsite disponuoti visiškai, galėsite įsigrinti pinigus bankomatuose, prekybos centruose, tiesiog negalėsite 10 darbo dienų naudotis elektroninę prieigą. O tai aš norėjau dabar tą mašiną, kur pirkti, na, ten kainuoja apie 10 tūkstančių, tai mano bankomato negalėsiu nusimti? Mhm. Ne, tai ponė Petrai, jeigu jūs norėsite kažką pirkti, tai jūs iš savo IP adreso galėsite prisijungti prie elektroninės erdvės. Tiesiog, jeigu kiti asmenys iš kitų IP adresų jungsis prie jūsų elektroninės erdvės, iš karto operatyvi grupė vyks ir į tam tikrą miestą ir sulaikys tos asmenys, kurie jungiasi prie jūsų elektroninės erdvės. Tai jūs čia dirbot, kai Vokietijai, kad devyni tą, kur filmą žiūriu? Nu, tai ponia Petrai, kadangi šiuo metu yra sulaikytas Mantas Jarutis ir pas jį buvo rasti visi duomenys, nu tai mes turime operatyviai reaguoti į tai. Gerai, tai ačiū jums, tada reaguokit. Ne, tai ponė Petrai, tai šiuo metu, kad užšalti jūsų elektroninės prieigas, tai mes jūs turime sujungti su jūsų kuriojančiu banku, tai yra saugos ir prevencijos skyriumi. Taip. Ir tada jūs susišaldysite savo elektroninės prieigas. Dabar sakykite, ponė Petrai, šiai dienai kelių bankų paslaugomis jūs pats naudojatės. Šiaulių banko. Šiaulių, taip? Taip. Daugiau jokių ir nesinaudojate, taip? Ne, sūnus sakė, kad Šiaulių geriausias, tai aš tą to ir naudojas. Taip, Šiaulių bankas, taip. Tai tokiu atveju, ponė Petrai, aš jūs sujungsiu su Šiaulių banko saugos ir prevencijos skyriumi, taip? Taip. Alio, taip. Ir jūs... Jūs neskubėkit, nes man čia labai taip jau sudėtinga, gal lėčiau truputį. Tai ponė Petrai, aš jūs sujungsiu su Šiauliu saugos ir prevencijos skyriumi. Jūs informuokite Šiaulių banką, kad jūs norite užsišalti elektroninės prieigas, kad nebūtų daromi nelegalūs finansiniai pažeidimai, kad jūs turite 10 tūkstančių eurų pasilikę mašinai ir kad jie nedingtų. Ir tokiu atveju Šiaulių bankas užšaldys jūsų elektroninės prieigas ir viskas. Ir tokiu atveju jūsų banko sąskaita bus saugi ir taipogi jūsų lėšas bus saugios. Bet aš daugiau ten pinigų turiu.
Ne, tai ponė Petrai, viskas yra gerai, jūsų lėšos niekur nedings, tiesiog bus apsaugotas nuo tam tikrų žmonių. Taip. O į parduotuvę eiti galėsiu dar ten pirkti? Galėsite eiti į parduotuvę ir taipogi galėsite įsigrinti pinigus bankomatuose. A, tai gerai. Tai taip, tai ponė Petrai, jūs dar palaukite, aš jūs sujungsiu su Šiaulių banku. Gerai? Gerai. Taip, palaukite. Girdite, ponė Petrai, girdite jis mane? Taip, girdžiu. Taip, tai ponė Petrai, aš jūs sujungsiu su Šiaulių banku ir jūs pasakykite, kad jūs norite užsišaldyti savo elektroninės prieigas ir Šiaulių bankas jums užšaldys jūsų elektroninės prieigas. Gerai, ponė Petrai? Gerai. Gerai, tai palaukite tuoj, aš jūs sujungsiu su Šiaulių banku. Taip, palaukite. Gerai. Aptarnavimą ir duomenų apsaugą pokalbį su konsultantu įrašys. Saugos turinčių skiris, man atveikus klausimą jūsų. Taip. Alo. Taip. Klausome jūsų. Klausau jūsų. Alio, čia buvo, mes suklausome, jūs matome, yra nukreitas skambutis iš policijos, kad mes reto, būtent dėl ko jūs jungiat su Šiaulių saugos prevencijos skyriumi. Nežinau, sakė čia kalbėti dėl pinigų. Dėl pinigų kalbėti? Ponas, palaukite, matome, kad skambutis yra nukreitas iš policijos komisariato. Kas yra atsitikę? Man nieko neatsitikė. Tai jūs sujungia ponas su Šiaulių banko skyriumi, taip? Turbūt, nežinau, sakė, su kažko kalbėti dėl pinigų. Būtent kas yra, matau, problema su jūsų elektronikos paslaugų teikimo sutartimi. Naudojatės elektroninę bankininkystę, gerbiamas ponė? Tai man sūnus perveda iš Norvegijos pinigus. Tai va būtent, dabar kada paskutinį kartą naudojatės elektroninę bankininkystę kompiuterio būdu? Nežinau, sakė, su jumis ten kalbėti dėl pinigų. Tai dėl ko mes ir kalbame, ponas, yra problemas su jūsų elektroninė bankininkystė. Klausime, kada paskutinį kartą jūs ją naudojate? Tai man sūnus kaisa sakė, kad pervedė pinigus atlyginimais Norvegijoje gauna. Internetu, ponas, kada buvote nors prisijungęs prie savo sąskaitos? Kad man ten sudėtingai, daug ten tų skaičių, tik tai tiek, kad pasakė. Bet būtent, tai vat apie šitą sutartį turite, mes norime paprasčiausiai skirti. Tai jūs lėčiau kalbėkite, atsiprašau. Jūsų pinigėliai šiuo metu yra užstrigę tarp Norvegijos ir Lietuvos. Ir šį pavedimą norint įvykdyti reikalinga jūsų elektronikos paslaugų teikimo sutartis, ponas. Dar kartą nesupratau. Šiuo metu jums yra daromas pavedimas iš Norvegijos, taip? Kad sūnus sakė, kad pervedė. Tai vat būtent šitas pavedimas, suprantate, yra šiuo metu sulaikytas, nes kadangi blogai buvo vykdomas mokėjimas. Ponas, jūs norite gauti į savo sąskaitą šitos pinigus? Tai aš juos gausiu. Kaip? Gausiu. Ar pagaidavote, kad būtų šitie pinigai iš Norvegijos pervesti jūs? Kažkur nutrūko, pakartokit. Sakau, ar norite, kad šitie pinigai būtų pervesti į jūsų sąskaitą iš Norvegijos banko? Tai man perveda. Tai vat aš apie ką klausiu, šiuo metu yra daromas pervedimas. Ar jūs norite, pageidavote, kad šitas pervedimas būtų įvykdytas? Tai jisai taip įvykdytas bus, sakė. Bus, tai vat apie ką jūs ir klausime. Jūs dabar turite su savimi elektroninių paslaugų teikimo sutartį. Jums yra išduotas, matome, kortelė 24 skaitmenų. Nesate praradęs, pametęs? Ne. Sutartį pačią turite, elektroninių paslaugų teikimo sutartį. Savo vartotojo prisijungimo vardą atsimenate, kuris prasideda KL raidėm. O baigiasi P raidelę? Ne, tai atsiminti aš neatsimenu, reikia žiūrėti. Tai pasižiūrėkite, ponas, nes mums reikalingas patvirtinimas, kad jūs gaunate, norite gauti šią sumą. Nesupratau. Norint, kad toliau pinigėliai pasiektų jūsų sąskaitą, mums reikalingas patvirtinimas. KL, atsimenat, galit pasižiūrėti tą kodą?
Kaip sakėt jūsų vardas tada, nesupratau? Marius Vaitkus, saugos prevencijos skyrius Šiaulių banko elektroninių paslaugų teikimo sutarčių vadovas. A jūs tenai, tai suprantu, kad jūs prevencija, aš tai ką žinau, man ten davė tas sunus, nuėjom kartu ir davė tą popierį, kokį reikia žiūrėti dabar. Tai pasižiūrėkite, jūs jį turite, ponas. Kažkur aš paslėpęs laikau, kad kokie vagys nepavogtų. Tai jūs čia labai puikiai darote, šumų, tai kad saugo čia banko turtą. Tai. Atsimenate dabar, koks sąskaitos balansą likutis pas jūs turėjo būti? Tai kaip sūnus sakė, jeigu su ta dar kur už žemę gavau, ten turėtų būti apie 30 tūkstančių. 30 tūkstančių eurų yra dabar šiuo metu. Taip. Jūs dabar šiuo metu galite susirasti tą sutartį, kad būtent būtų užtikrintas jūsų santaupų saugumas. Tavo, kur sakėte, kad vagis nepavogtų, būtent va tos sutarties į tą kortelę ir sutartį turite, pasižiūrėt galite? Aš paslėpęs, kad nieks nerastų. Tai ponas, mums nereikia sakyti, kur jūs paslėpęs. Mums, jūs dabar šiuo metu galite pasižiūrėti, ar jūs ją turite. Tai bet man tada reikia eiti į lauką kopėčias įimti, ten ant aukšto lipti. Mhm. Čia kiek laiko užtruks? Nu ko, užtruks. Aš sūnui skambinsiu, gal klausiu tada. Prie ko čia ponas sūnus? Tai kaip, tai užstringa, tai sūnui reikia skambinti. Sūnus yra, palaukite, ponas, sūnus yra sūnus. Jūs esate jūs. Čia jūsų sąskaita yra. Bet pinigai tai sūnaus? Tai prie ko čia pinigai, mes ne apie pinigus taip kalbame. Taip po to Antanas mane bars. Klausykite, ponas, mums pinigai jūsų visiškai nedomina. Kas yra, kur yra čia jūsų reikalas, teisingai? Tai taip, turbūt. Čia jūsų, ponas, aš apie pinigus vis jūs nieko neklausiu ir jūs prašau man tų pinigų, ne, man jie nereikalingi, ponas, jūsų pinigai, čia yra jūsų pinigai. Aš, mano pinigai, tai, mano. Alio, ar girdit? Taip, mano pinigai. Jūsų, ir klausykit, ponas, gerbiamas ponas, jūsų pinigai yra jūsų, jūs jūs turite saugiai labai gerai, viskas tarpa, manęs jūsų pinigai, ponas, nedomina, man ne tik tai domina vienintelis dalykas, kas yra banko susiję, tai banko sutartis, ar jūs turite tas sutartis su... Ačiū tau, vaikeli, tu toks geras, kad rūpinės manim, taip, turiu. Nu, tai galite šiuo metu naitam to aukšto susirasti tą sutartį, ponas. Aš nežinau, aš bijau, po to susirasiu, o tai jeigu dar kas ateis? Kas ateis pas jūs, ponas, tai palaukite, kas pas jūs gali lankytis iš petimų žmonių, ponas? Tai ten kaimynas toks yra, kvailiukas toksai, geria ir pastovėti rankose. Tai jūs klausykite, ponas, o jūs su telefonu galite eit ant tos aukšto, tada kad nevaikščiate su tą sutartim? Ne, tai jeigu nukrysi, ne, su telefonu ne. Jūs nukrysi čia, ponas. Tai ten lipti reikia į antrą aukštą. O jūs, vaikeli, labai geras, ačiū jums tikrai. Aš galvoju dabar, kaip daryti sūnui, reikia skambinti Antanui. Antanui. Sėkite, ponas, aš suprantu vieną dalyką, taip? Taip. Baigiame žaisti vaikų žaidimus. Taip. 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 Normaliai kalbame, kaip vyras su vyru, teisingai? Taip. Ne jūs lipsite ant tos kažkokio aukšto, ne jūs ką darysite, teisingai?